Labas. Viename iš mūsų sekmadienio portfelio rubrikų buvau užsiminusi, kad jeigu surenkame 150 laikų prie to video, aš papasakosiu, kaip greitai galime įvertinti įmonių ketvirtinės ataskaitas. Na ir šiandien jau gerokai daugiau laikų tas video surinko, todėl tiesiu savo pažadą ir pasikalbėkime, kaip galime greitai įvertinti pateiktus ketvirtinius dokumentus. Turime turėti omeny, kad mes esame investuotojai, ne buhalteriai, ne ekonomistai ir mums svarbu, paėmus dokumentą, rasti svarbiausius tuos key dalykus. Koks kompanijos efektyvumas, kokios perspektyvos, kokia laukia mūsų investicijų ateitis, nes visa tai įtakoja mūsų kapitalą. Kas žiūrite mano video, jau žinote, kad aš esu parengusi išsamesnes įmonių ataskaitas atskiruose video, daugiau edukaciniais tikslais, bet visų ataskaitų taip nuodugniai tikrai nenagrinėjau, nebent rinkoje labai staigus yra judėjimas. Ir gali pasirodyti, kad po ataskaitos kažką praleidau, kažko nepastebėjau. Na, kodėl vyksta rinkoje būtent toks judėjimas? Tada, žinoma, lendu giliau į finansinius dokumentus, na, ir stengiuosi suprasti. Bet dažnu atveju tai būna tiesiog manipuliacijos. Neįsiskaitimas, savaip suinterpretuota informacija. Na, ir investuotojai dažnai šoka pagal daugumos judėjimo kryptį. Bet jeigu patys įsiskaitysime, patys bandysime suprasti, tada mūsų neveiks tokios manipuliacijos. Na ir ramiau reaguosime į stipresnius išsipardavimus. Beje, dažnai po ataskaitų būna stipresnis judėjimas žemyn, net ir stiprių augančių kompanijų, nes, pavyzdžiui, investuotojus nuvylė mažesnės augimo prognozės. Pavyzdžiui, įmonė sako, kad mes auksime, bet ne tiek, kiek prognozavome. Na, pavyzdžiui, mes žadėjome augti 30%, bet dabar augsime 28%. Ir po tokios prognozės matome, kad pasipila tos akcijos žemyn. Nors realiai ar 30% ar 28%, tai vis vien man atrodo puikus augimas. Bet reakcijos rinkoje nenumatysim, būna taip ir dėja neretai. Todėl, jeigu investuojate trumpuoju laikotarpiu, pavyzdžiui, mėnesiui, pusmečiui, tai tikrai siūlyčiau sekti ir atsižvelgti į atsiskaitimo datas. Nes, kaip minėjau, tada vyksta didesni judėjimai rinkoje. Dažnai po ataskaitos akcijos pakrenta, bet jeigu esame ilgalaikiai investuotojai, tai pasigilinę į ataskaitas nereaguojame į laikinus pakritimus. Jeigu mūsų kompanija, į kurią investuojame, mes tikime jos augimu, teisingais vadovybės sprendimais, pačio verslo reikalingumu, konkurencingumu, galime pakritime ir pripirkti akcijų. Tokiu atveju turėsime portfelyje pigesnių akcijų, kurias vėliau galėsime užfiksuoti joms pakilus. Žinoma, neužsižaiskime su pripirkimais, kai akcijos krenta, stenkime išlaikyti portfelio struktūrą, neturėtume turėti portfelį tik kelių kompanijų. Aš, pavyzdžiui, patikimų, gerų, stabilių kompanijų stengiuosi neviršyti 5%. Na, o rizikingų turėti nedaugiau 2% viso portfelio vertės. Tai kurgi mums žiūrėti ir sekti tas ataskaitas? Pirmasis puslapis, kurį rekomenduoju, tai žinoma investing.com. Atsidariusime puslapį, spaudžiame earning kalendorių ir šį kalendorių galime nusistatyti pagal savo filtrus. Pavyzdžiui, palikti tik Amerikos įmonės. Kadangi dar vyksta atsiskaitimo maratonas, todėl galime pasižiūrėti, kas atsiskaitė vakar, kas šiandien atsiskaitinės, kas rytoj, visos savaitės tvarkaraštį, kas kitą savaitę. Ir čia matome pasiektas EPS, tai yra pelnas tenkantis vienai akcijai, ir šalia forecastas. Tai yra tai, ką analitikai prognozavo šiai įmonei. Taip pat revenue, tai pajamos, na ir šalia kokia buvo prognozė. Na, mes todėl ir sakome, viršijo analitikų prognozės arba nepateisino analitikų lūkesčių. Tai visa tai ir matome čia.
dar lentelė pateikta kapitalizacija ir kada pateikiama ataskaita. Ar prieš atsidarant biržai, tai vadinama prie marketų, ar po uždarimų, vadinamų post marketų, after marketų. Aš savo telefone per investing.com programėlę seku dar ir kitą kalendorių. Tai irgi investuotojai labai svarbus kalendorius, nes jis taip pat, kaip ir atsiskaitimai, įtakoja rinkos judėjimą. Bet apie jį pakalbėsime kitą kartą, jeigu tik bus įdomu. Surinkam šiam video 180 laikų ir aš parengsiu apie tai atskirą video pranešimą. Na, kitas puslapis, kurį taip pat siūlau naudoti, tai yra TradingView. Pas mane jis įjungtas pastoviai. Na, dabar tokia rinka, kad tenka dažniau paprekiauti, tai ir tas grafikas dažniau žiūrimas, ir braižau lygius, kur pasipriešinimas, kur palaikymas, kokia yra tikslinė kaina, kada kompanija pervertinta, kada neįvertinta, ir panašiai. Bet ką čia norėjau parodyti, be to, kad labai patogus įrankis sekti kainos grafikui, tai kad čia taip pat matome grafike išskirtas ataskaitų datas. Atidarytas štai kompanijos Nvidia grafikas, tai jeigu raidė E yra raudona, tai ataskaita nepasiekė analitikų lūkesčių, o jeigu žalia, reiškia pasiekė arba viršijo. Čia taip pat pažymėta, kada buvo splitas raidės C. Jeigu įmonė moka dividendus, tada matome raidę D grafike. Na, žodžiu, šitą puslapį labai rekomenduoju, nes net nemokamoje versijoje yra daug gerų įrankių. Galite pasižymėti, kada jie insideriai, kada jūs nusipirkote, stebėti pagal RSI, jeigu, pavyzdžiui, virš 70, tai jau prašosi korekcijos, jeigu netoli 30, na, tikėtina, kad judėjimo tendencija bus į viršų. Taigi šį puslapį taip pat naudokime. Na ir trečias mums reikalingas puslapis – tai sec.gov. Tai yra JAV vertybinių popierių ir biržos komisijos saitas – duombazė, kur galime rasti ne tik insiderių sandorius, bet ir, kaip supratote, ketvirtinės ataskaitas. Čia įvedame mums rūpimos kompanijos tikerį, pavyzdžiui, Nvidia. Na ir atsidaro info apie šią kompaniją ir renkamės ataskaitas. Žiūrime 8K ataskaitą, formą, matome, kad rugpjūčio 18 dieną atsiskaitė ši kompanija ir mus domina dokumentas 9.01. Jis yra čia, tai spaudžiam šitą nuorodą, nes mums, kaip investuotojams, reikalinga ketvirtinė ataskaita, kuri pavadinta 99.1 punktų. Jos ir ieškome. Ir jeigu čia bus įkelta visa info ne prezentacijos forma, tuomet galime dešinį pelytę slavišą paspausti ir viską perskaityti lietuviškai. Tai punktas 99.1, spaudžiam ir matome, skaitome, kaip kompanija džiaugiasi, kaip ji pati save giria, nes pasiekė puikius rezultatus, rekordinės pajamos, kokie augimai ir panašiai. Šios skaičius aš ir pasakoju savo video, kadangi aš jau esu kalbėjusi ir kanale, ir Facebook'o grupėje, dėl to mes jau žinome, kad ji viršijo analitikų lūkesčius, štai pajamos, kokia marža, koks pelnas, kokie augimai ir panašiai. Bet visa tai jau yra praeitis. Tai jau įvertinta ir net įskaičiuota į kainą. Mums dabar jau rūpi, kas laukia šios kompanijos artimiausioje ateityje. Kokios jos pačios prognozės, todėl ieškome, ką ji kalba apie ateinantį ketvirtį. Ir matome, kad trečiąjį ketvirtį kompanija tikisi, kad pajamos bus 6,8 milijardo, beje, analitikai prognozuoja mažiau, tik 6,57 milijardo, o tai jau yra didelis pliusas kompanijai, nes viršyje analitikų prognozę. Toliau tikisi, kad marža bus didesnė, veiklos išlaidos mažesnės nei buvo štai. Žodžiu, puikios prognozės ir dėl to kompanijos akcijos po pateiktos ataskaitos šauna viršų beveik 13%. Nes investuotojas pasižiūri, aha, pasiekė savo tikslus, viršijo analitikų prognozės, ateities perspektyvos pozityvios, nu, visų augimas, na ir investuotojai perka šią kompaniją. Rinkoje tada pozityvios nuotaikos, nes įmonė savo prognozėse gerina savo finansinius pasiekimus. Na, o tai yra labai svarbu.
Ataskaitose yra žinoma labai svarbu, ar įmonė pasiekė savo tikslus už tą laikotarpį, už kurį atsiskaitė, bet dar svarbiau yra jos ateities prognozės. Ir jeigu jos pozityvios, tai puiku, kompanija investuotojų yra geidžiama ir akcijos kyla. Tuomet rinkoje pozityvas. O jeigu ne, tada liūdesys tarp investuotojų ir akcijos krenta. Taigi apibendrinant, dabar analizuodami kompanijos rezultatus, įsivertinkime ne tik, ką ji pasiekė, bet ir ką ji planuoja pasiekti. Kokias ji pati mato savo perspektyvas artimiausiu metu ir trys saitai, kurie mums reikalingi tokiai analizei. Tai investing.com, tradingview ir sec.gov. Visiems sėkmingų investicijų. Iki.